Sveiki, aš esu Agnius ir norėčiau Jūs pakviesti į savo pranešimą, kurį skaitysiu HR Week konferencijoje Vilniuje ir Kaune rugsėjo mėnesį. Turbūt per savo karjerą ne kartą susidūrėte, kad darbuotojai dažnai peikia vadovus, o vadovai iš kitos pusės galvoja, kad jų darbuotojai yra tinginiai ir nesirūpina įmonė. Mes tą išsprendėm savai. Mes perdavėm valdžią savo darbuotojams ir dabar turim apie 300 vadovų, tai yra tiek darbuotojų dirba visame Lietuvoje. Vis plačiau kalbama, kad žymiai svarbesnis yra kolegos pagyrimas ir vertinimas negu kad vadovo. Tai turi didesnį svorį, nes vadovas būna dažniausiai atitolęs nuo darbų, nuo to, ką darbuotojai daro kasdien. Ir jis negali tinkamai įvertinti ir pagirti savo darbuotojų. Ar kada susimastėte, kaip pasikeistų jūsų įmonės kultūra, jeigu kolegos vieni kitus girtų kur kas dažniau ir kur kas rimčiau? Kiek kartų girdėjote iš kolegų, kad jūsų įmonėje yra prasta komunikacija? Kiek kartų vadovai sakė tą pačią žinutę, tačiau vadovams atrodo, kad darbuotojai jos taip ir neišgirdo ir įmonėje nieko nepasikeitė. Nenuostabu, kad mes kaip programuotojai turim turėti gerą komunikaciją, nes mes būtent ir kuriam tokius įrankius, kurie padeda komunikuoti įmonėje. Įdomiausia yra tai, kad apie savo praktikas mes pasakodavom ir kitiems, tačiau daugelis mus pašiepdavo, nes galvodavo, kad tai yra nerimta. Bet rimta tapo tada, kada mes buvom pripažinti Vilniaus regione sparčiausiai augusi įmonė ir gavome gazdelės apdovanojimą. Taigi, ateikite mano pranešimą, pažadu bus įdomu.